Labas. Ar kada pagalvojai, apie ką būtų tavo 5 minutės? Mano vardas Ieva Delininkaitytė ir šiame video aš trumpai papasakosiu savo istoriją. Kai buvau maža, svajojau būti dainininkė. Todėl nuo 5 iki 16 metų dainavau merginų grupėje. Vėliau, prisižiūrėjus Sally McBeal, nusprendžiau, kad būsiu teisininkė. Teisė atrodo tokia stabili ir gera profesija. Tačiau 12 klasėje nusprendžiau pasirinkti aktorystę. Aš atsiprašau. Vailieto! Kas aš? Vailieto! Įstojau į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, 4 metus studijavau aktorystės meno, vėliau pradėjau dirbti teatre, serialuose, reklamuose, vesti renginius, vestuves, gimtadienius, jūros šventę, dainų šventę. Ir kai viskas atrodė jau ganėtinai stabilu, nusprendžiau išvykti į Angliją. Anglijoje viskas buvo kiek sunkiau, nei man atrodė iš pradžių. Per mėnesį išsiųsdavo apie 200 CV į įvairiausius aktorinius darbus. Ir gaudavo apie 199 ne. Arba tiesiog tyla. Manau, dabar tikrai galėčiau vesti mokymus apie tai, kaip nepalūžti išgirdus 2388 ne. Sako vienas laukė ne karys. Na, gal karo laukė taip. Tačiau gyvenime, manau, vienas gali labai daug. Kai pavargau nuo visų ne, nusprendžiau pati sukurti, parašyti, surežisuoti, suvaidinti ir sumontuoti savo pirmąjį muzikinį klipą. Islandijoje. That will murder all the shadows in life and death. Beje, ačiū visiems, kurie manim patikėjot. Savo darbo ir atkaklumo dėka sutikau daugybę įvairiausių žmonių, kurie man labai padėjo ir parodė man tai, apie ką aš galėjau tik pasvajoti. Nuvykau į Kanų kino festivalį, dainavau Londono centre, susipažinau su daugybę aktorių, režisierių, prodiuserių iš viso pasaulio. Beje, vienas jų man pasakė, jog yra labai daug talentingų žmonių, bet vienetai tokie atkaklus. Todėl aš jums sakau, darykit. Eikit, nesižvalgykit ir nelyginkit savęs su kitais. Aš esu keliautoja. Labai mėgstu keliauti po skirtingas pasaulio šalis. Man tai atrodo kaip pats geriausias būdas išleisti pinigus. Nes keliaujant gauni tai, ko negali nusipirkti. Taip pat keliauju į save, ieškodama atsakymą. Mėgstu šokti. Bet kada, bet kur, bet kaip. Mėgstu dėvėti skirtingas kojines, pietų miegą, vasarą. Myliu Lietuvą, myliu Lietuvos gamtą, draugus, myliu kurti. Myliu būti pasaulio gyventoje. Tai tokia aš, toks mano kelias iš skirtingų krypčių. Aš ir dainuoju, ir šoku, ir vaidinu, ir fotografuojas, ir turiu savo agentūrą, ir keliauju, ir myliu gyvenimą už visas šitas spalvas. Todėl ir jūs eikit ir tikėkit savim. Net jeigu jums kiti sakys, kad jūsų pasirinktas kelias yra kažkoks neteisingas, kažkoks netoks, kažkoks kitoks. Tu gali. Aš tavim tikiu. Tai tiek. Linkėjimai.